Minecraft tai unikalus indie stiliaus žaidimas, kurio pasaulio vaizdai primena senus žaidimus, nes visi objektai sudaryti iš blokelių. Žaidimą pradedate atsitiktinai sugeneruotame pasaulyje, kuriame naktį jūsų tyko įvairūs priešai. Todėl iki pirmos nakties turėsite susirasti, kur saugiai pasislėpti. Žaidimą palaiko platus įrenginių asortimentas. Minecraft galite žaisti asmeniniu kompiuteriu, planšete, telefonu, Xbox 360 konsole. Neskaitant to, kad yra galimybė žaisti internetu ir su kitais žmonėmis, jūs vieni patys galite kariauti su monstrais, rinkti resursus, tyrinėti begalinį, atvirą pasaulį ir vykdyti trumpas misijas. Tačiau nemanykite, kad tai yra bent kiek panašu į tradicinį MMORPG žaidimą. Žaidimas unikalus tuo, kad neturi pabaigos. Atviras pasaulis yra begalinis ir kiekvienam žmogui sugeneruojamas originaliai. Tas pats pasaulis antrą kartą nepasikartos nei vienam žaidėjui. Nors pati grafika nėra stulbinanti ir įtartinai kvadratinė, bet pasaulis yra labai realistiškas. Kalnai, varvekliai, skirtingų medžių tipai, sniegas, lietus ir upės padaro šį pasaulį visiškai patraukliu ir įdomiu. O paslaptingi ir tamsus urvai gundančiai kvies juos tyrinėti. Aišku, monstrai, kurie dėl keistų priežasčių išlenda tik naktimis, irgi nepaliks jūsų abejingais ir urvai pasirodys daug priimtinesnė vieta išbūti nakties laikotarpius. Naujam žaidėjų žaidimo principai ir sistema pasirodys labai paprasti. Vaikščiojimas ir tyrinėjimas bus kiekvieno pirminis tikslas. Tačiau kai pamatysite besileidžiančią saulę ir reikės mąstyti apie būstą ir apšvietimą nakčiai, prieisite prie įdomiausios Minecraft ypatybės – craftingo. Craftingo pagalba galėsite iš surinktų resursų, kurių yra išties daug, pastatyti tai, ką norėsite ir daugiau. Reikia kopėčių, jas galėsite pasigaminti iš 7 apdirbtų medžio gabalų. Norite traukinio ar laivo, galite pasidaryti ir tai. Viskas priklauso nuo jūsų vaizduotės ir mąstymo. Aišku, atrasti teisingą receptą jūsų norimam objektui bus be galo sunku ir ne kartą rasite save naršant internete ir ieškant skirtingų receptų. Tai yra žaidimo ypatumas. Žaidimas jūsų visiškai nepriboja, tačiau tam, kad atrasti, kaip susikurti jūsų norimus objektus, reikės stipriai pasukti galvą. Galima drąsiai teikti, kad žaidimas niekaip negali žaidėjams pabosti, kadangi šio žaidimo kūrėjas, kuris yra beje vienas žmogus, be sustojimo atnaujina šio žaidimo turinį, pridėdamas viską, ką žaidėjai pageidauja. Ir tuo tarpu palikdamas galimybę visiems, kas tik nori, kurti savo modifikacijas ir priedus, kuriuos žaidimas pilnai paremia. Tai reiškia, kad jeigu žaidime trūksta jums jūsų naminio gyvūnėlio, šuniuko ar kačiuko, galite imti ir susikurti jį. Iš pirmo žvilgsnio grafika gali atbaidyti ir kvadratinis pasaulis netrodyti toks įtraukiantis. Tačiau šį žaidimą rekomenduojama išbandyti visiems, kadangi kiekvienas iš mūsų turime tą kūrybinę gyslelę, kuri tik ir nori pasireikšti, ir tą nuotykių troškimą, kuris verčia mus tyrinėti nuostabiausius kalnus ir urvus, stoti į kovą prieš galingus gyvūnus ir monstrus. Pasinerkite į Minecraft pasaulio tyrinėjimą.